Pasaulio 5. 5 klausimai užsienio tema. Sveiki, prie mikrofono Žygimantas Kapočius ir laida Pasaulio 5. Prieš metus baigėsi ilgiausias Jungtinių Valstijų karas Afganistane. 2021 rugpjūčio 15-ąją Talibanas, ekstremistinė islamistų grupuotė, kurią 20 metus bandė sunaikinti galingiausią pasaulio kariuomenę, vėl žengė į sostinę Kabulą. Apžvalgininkai chaotiško Vašingtono pasitraukimą iš Afganistano tuomet apibūdino kaip didžiausią smūgį Vašingtono tarptautiniai reputacijai nuo Vietnamo karo laikų. Tuomet afganų žmogaus teisų aktyvistai atkreipė dėmesį, kad vos per kelias savaites šalis sugrįžo į viduramžius. Jungtinių tautų duomenimis 97% šalies gyventojai dabar gyvena žemiau skurdo ribos, o moteris, religinės ir etninės mažumos, pusė visos populiacijos, susiduria su nuolatinėmis represijomis. Apie tai, kaip Amerikos karas Afganistane pakeitė tarptautinius santykių dėsnius ir kokią kainą už tai moka afganai, pasakojo Georgetown universiteto profesorius Charlesas Kapčanas, dirbęs prezidento Barack Obamos administracijoje ir Kanados ministrų kabinete dirbantį afganų kilmės politikos analitikė Farangiz Shah. Farangiz Shah, iki pat talibų sugrįžimo į Kabulą dirbote Afganistane. Kokį Afganistaną atsimenate ir kaip pasikeitė šalis praėjus metams po Kabulo griūties? Esu iš afganistaniečių diasporos, gimiau ir užaugau Kanadoje. Mano tėvai paliko šalį po perversmo, kai tuo metis komunistų režimas pasikvietė sovietus padėti išlaikyti valdžią. Užaugau su jų prisiminimais apie jų Afganistaną. Kai sugrįžau į šalį 2018-aisiais, turėjau galimybę patirti Afganistaną tokį, kokiu jis tapo, po 40 metus tebesitęsiančio konflikto. Sugrįžau tuo metu, kai šalis labai stipriai keitėsi po 2001 intervencijos. Daugybė žmonių jau buvo paukoję savo labai daug tam, kad atkurtų šalį iš griuvėsių, tam, kad Afganistanas taptų šalimi, į kurią iš jos pabėgę žmonės galėtų sugrįžti, kurioje lygiomis teisėmis galėtų visi sugyventi. Žinoma, tai buvo idealistiška, nes Afganistaną draskė korupcija, bet trumpai tariant, tai buvo pirmosios progreso užuomazgos. Demokratijos kibirkštis įsižiebė vos prieš 10 metų ir dar daug reikėjo nuveikti, bet afganai buvo pasiruošę dėl to dirbti ir tiesą pasakius dirbo. Paukojame daug, ne tik savo laiką ir svajones, bet ir savo artimuosius. Šalyje nėra nė vienos šeimos, kuri nebūtų paukojusi sūnaus, dukros, tėvo ar mamos tam, kad Afganistane būtų galima gyventi ir kur kiekvienas galėtų visomis prasmėmis augti ir išnaudoti žmogiškąjį potencialą. Patyriau Afganistaną, kuriame moterys aktyviai dalyvavo viešajame gyvenime, darbo rinkoje, valdžios institucijose, versle. Nenorėčiau to romantizuoti, tikrai nebuvo lengva. Kas kart, kai moteris Afganistane išeidavo iš savo namų į viešąją erdvę, į darbo rinką, ji kovodavo. Ji kovodavo prieš visas socialinės normas, nukreiptas prieš jos teisę būti matoma, teisę oriai egzistuoti. Nepaisant to, moterys vis vien buvo matomos ir pasiryžusios palikti savo pėdsaką visuomenėje. Man buvo ypatingai sunku, nes priklausau etniniai ir religiniai mažumai. Esu Hazarė šyitė. Mano bendruomenė ilgus metus kovoja už teisę egzistuoti šalyje, kur galios pozicijoje esančios grupės bando apriboti, užgošti ar net sunaikinti mūsų tapatybę. Ta galėčiau apibūdinti kaip sisteminę ir institucinę diskriminaciją ir neapykantą. Į valdžią atėjus Talibanui, etninėms ir religinėms mažumoms erdvė egzistuoti dar labiau susitraukė. Galėčiau pasakyti labai daug apie tai, ką jaučiu po Kabulo griūties, tačiau mane labiausiai persmelkęs išdavystės jausmas. Jaučiu, kad tarptautinė bendruomenė išdavė Afganistaną. Jaučiu, kad daug užsieniečių įžengė į šį kraštą, susikūrė karjeras, susikrovė turtus iš šalies žmonių ir išteklių ir galiausiai paliko šalį likimo valiai. Žinau, kad daug žmonių palaikė mūsų šalį, bet taip neturėjo atsitikti. Afganistano žmonės to nenusipelnė. Dažnai girdžiu kaltinimus, kad neva afganai nesipriešino talibams ir juos neatsveikino, bet tai paprasčiausiai netiesa. Pakanka vien pažvelgti į statistiką. Tūkstančiai afganų žuvo prieš juos kovodami pastaruosius 20 metus, tarp jų ir mano artimieji bei draugai, tam, kad Afganistanas būtų laisvas ir nepriklausomas. Dažnai sakoma, kad Afganistanas yra imperijų kapinės, bet mano nuomone Afganistanas yra savo žmonių kapinės.
Patys afganistaniečiai dažnai teigia, kad gyvena užsienio galių kryžkelėje, bet ši kryžkelė daugiausiai aplaistyta pačių afganų krauju, šviesiausių ir talentingiausių žmonių, žuvusių vardan laisvo Afganistano. Žiūrint iš šių metų perspektyvos apima nevilties jausmas, tarsi jie žuvo veltui. Dabar savotiškas lūžio taškas, kai Afganistano žmonės šios nevilties akivaizdoje turi nuspręsti, kokią kryptimi jie nori žengti, žinodami, kad pakeliui bus daug politinių kliūčių, tiek regiono, tiek tarptautinių lygių. Galų gale šiandien esu Kanadoje ir vienintelės mintys, kurios sukasi mano galvoje, yra apie mano artimuosius likusius Afganistane, kurie kas nakt eidami miegoti svarsto, kur gauti maisto ir svajoja apie naują gyvenimą ir geresnę ateitį svetur, žinodami, kad visas pasaulis jiems užtrenkė duris. Mintys apie šį nesibaigiantį skurdo ir nevilties ciklą man yra nepakeliamos. Pone Kapčianai, Afganistanas dažnai vadinamas imperijų kapinėmis. Jungtinės valstijos Afganistane per 20 dešimtmečius neteko kelių tūkstančių karių ir išleido $1 trilijoną. Tačiau Vašingtono remiama vyriausybė žlugo vos per kelias savaites, o Talibanas, kurį Vašingtonas ir siekė sunaikinti, vėl sugrįžo. Dėl kokių priežasčių Jungtinės valstijos nusprendė atsitraukti ir kaip šis sprendimas paveikia Vašingtono laikyseną tarptautinėje arenoje. Aš manau, kad prezidentas Bidenas priėmė teisingą sprendimą pasitraukti, nes po 20 metų labai ryštingų pastangų, po daugybės pralieto kraujo, daug šiai šaliai išleistų pinigų nebuvo aiškaus kelio pirmin. Nebuvo galimybės sukurti stabilios vientisos valstybės. Iš tiesų, Talibanas žengė pirmin ir padėtis darėsi vis blogesnė. Nebuvo jokio pagrindo manyti, kad likti dar metams, dviejiems ar trims būtų buvę prasminga. Dėl to Bidenas priėmė sunkų sprendimą pasitraukti, nors jis žinojo, kokį destabilizuojantį efektą turės šis sprendimas. Čia reikėtų prisiminti, kad pagrindinis Amerikos karo Afganistane tikslas buvo neleisti šaliai tapti prieglobščiu ekstremistinėms grupuotėms, kurios galėtų rengti išpuolius prieš vakarus. Šį tikslą daugmaž pavyko pasiekti. Mano nuomonė, kai Jungtinės valstijos bandė paversti šį kovos su terorizmu tikslą šalies kūrimo misija, būtent tuo metu ši intervencija ir pradėjo žlugti. Kaip paminėjote, Afganistanas yra šalis, kuri jau ilgus metus susiduria su didžiosiomis pasaulio galiomis, ir Jungtinės valstijos yra tik pastaroji didžioji valstybė įžengusi į Afganistaną ir susidūrusi su milžiniškais iššūkiais. Pašaliečiams tai itin sudėtingas kraštas tiek iš geografinės, tiek iš topografinės, etninės, religinės perspektyvos. Tiek tiesioginė, tiek perkeltinė prasme jiems Afganistane labai sunku susigaudyti. Nors ir manau, kad Bidenas priėmė teisingą sprendimą, jo įgyvendinimas, žinoma, nebuvo patenkinamas. Amerikiečių žvalgyba padėtį suvokė klaidingai. Ji manė, kad Jungtinės valstijos pasitraukimui ir valdžios perdavimui turėjo pusę metų. Gal net metus ar daug daugiau. Iš tiesų, tai buvo kelių savaičių klausimas. Jungtinės valstijos labai aiškiai davė suprasti, kad netrukus atsitrauks, tuomet ir kilo problemų. Vietos bendruomenės ėmė eižėti, kai kurie pradėjo tartis su talibais ir tuomet tikimybė, kad valdžia Kabule sugebės išlaikyti šalies kontrolę, darėsi vis mažesnė. Dar prieš pasitraukimą matėme, kad Talibanas įgauna pagreitį ir užima vis daugiau teritorijos. Taigi tai buvo misija, kurios nuo pat pradžių nebuvo įmanoma įgyvendinti. Tiesiog Jungtinėms valstijoms prireikė daug laiko tą suprasti, pripažinti, kad tai buvo neįmanoma ir už tai sumokėti skausmingą kainą. Manau, yra daug erdvės apmąstymams, kodėl Amerika taip klaidingai vertino padėtį, kodėl nesuvokė, kaip greitai valstybė sugrius ir kiek mažai laiko ji turės karių ir pavojuje atsidūrusių afganų evakuacijoms. Išėjimas buvo tiesiog veriantis širdį, kupinas panikos, chaoso ir kraujo. Per pasitraukimą daug visuomenės veikėjų ir intelektualų kritikavo šį sprendimą. Jie teigia, kad pasitikėjimas Amerika buvo negrįžtamai pakirstas, kad niekas, net sąjungininkai, nebepasitikės Jungtinėmis valstijomis. Manau, kad šie vertinimai buvo skuboti ir perdėti. Svarbu prisiminti, kad panašiai buvo svarstoma ir amerikiečiams atsitraukiant iš Vietnamo. Visgi atsitiko priešingai.
Jungtinės valstijos tarptautinėje arenoje vėl sustiprėjo, atkūrė alijansus ir netrukus prisidėjo prie Sovietų sąjungos žlugimo. Manau, kad ilgainiui pasitraukimas iš Afganistano sustiprins, o ne susilpnins Jungtinės valstijas. Tai parodo, kad Amerika gali priimti sunkius sprendimus ir, atsižvelgiant į situaciją, lanksčiai pakeisti savo strateginius prioritetus. Taip pat reikėtų atkreipti dėmesį į visuomenės nuotaikas. Amerikiečiai buvo pavargę nuo nesibaigiančių karų. Trampo era tam tikra prasme ir buvo šio nuovargio apraiška. Jie atskleidė daugelio amerikiečių nuotaikas, kad šalis išleido per daug laiko spręsdama problemas kažkur kitur, o ne namuose. Tai tapo tam tikros politikos kryptimi. Trampo šūkis buvo visų pirma Amerika. Vėliau Bidenas ragino kurti užsienio politiką, kuri atitiktų vidurinės klasės interesus. Manau, kad dėl to jis ir priėmė sprendimą pasitraukti, siekdamas sumažinti Amerikos naštą užsienyje, pasitraukti iš artimųjų rytų ir daugiau dėmesio skirti vidaus politikos problemoms. Tačiau jo dėmesį šiai misijai ir vėl išblaškė Rusijos invaziją į Ukrainą ir būtinybę remti užpultą šalį bei suteikti jai visas priemonės savigynai. Visgi pastarosiomis savaitėmis jis daug padarė ir vidaus politikos fronte. Priėmė svarbius įstatymus dėl investicijų į technologijas, klimato kaitos, sveikatos apsaugos ir mokesčių. Mano nuomonė, šie reikšmingi sprendimai. Šios politinės investicijos šalies viduje yra būtinos siekiant sutvarkyti Ameriką, kurioje politinės galios centras nebėra toks ryškus, o dirbantiems amerikiečiams darosi vis sunkiau sudurti galą su galu. Šis Amerikos atkūrimo naratyvas svarbus tiek Trumpui, tiek Bidenui, tiek Obamai, visiems prezidentams, kurie siekė pasitraukti iš Afganistano. Mano nuomonė, bendrai pažvelgus į karus po rugsėjo 11-osios, galima padaryti išvadų, kurios padeda blaiviau vertinti situaciją. Nors Amerikos intervencijos Irake, Afganistane, Sirijoje ir Libijoje buvo grindžiamos kilniais tikslais ir garbingomis ambicijomis, demokratijos klaida ir liberalių institucijų kūrimų šiose šalyse, Jungtinėms valstijoms šių tikslų pasiekti nepavyko. Esminė pamoka Jungtinėms valstijoms – tai mokėjimas blaiviai ir realistiškai vertinti situaciją, taip pat nepervertinti savo galios. Ir neturiu omenyje galios nugalinti teroristus ar kitas karinės pajėgas. Veikiau nepervertinti būtent karinės galios siekiant tam tikrų politinių tikslų. Ne vienu iš mano paminėtų keturių atvejų – Afganistano, Sirijos, Libijos ir Irako – nepavyko pasiekti to, ką prognozavo politikos formuotojai priimdami sprendimą imtis karinių veiksmų. Dabar gyvename pasaulyje, kuriame Rusija vėl tapo pavojinga šalimi agresore. Karas Ukrainoje tęsiasi. Kinija nebeslepia ir aiškiai pabrėžia, kad turi ekspansinių ambicijų. Mums bekalbant, jį vykdo provokuojančius karinius veiksmus ties Taivanu. Amerikos santykiai su Kinija vis prastėja. Manau, kad žengiame į naują istorijos periodą, kuriame Jungtinės valstijos neturės kito pasirinkimo, kaip vėl sutelkti dėmesį į geopolitinį stabilumą Europoje, Azijoje ir Ramiojo vandenyno regione. Tam tikra prasme tai sugrįžimas prie esminės 20-ojo amžiaus strategijos – užkirsti kelią priešiškos galios dominavimui Eurazijoje. Manau, kad daugeliu aspektų pasitraukimas iš Afganistano atskleidžia, kad vadinamųjų rugsėjo 11-osios karų epocha baigėsi ir pasikeitė Amerikos strateginiai prioritetai. Dėmesio centre nebe artimieji rytai, o veikiau Europa ir Ramiojo vandenyno regionas. Away from the broader Middle East and back to Europe and the Asia Pacific. LRT radio eteryje Pasaulio 5. Čia laida Pasaulio 5. Prie mikrofono aš, Žygimantas Kapočios. Apie tai, kaip praėjus metams po Kabulo griūties pasikeitė Afganistanas ir tarptautinių santykių dėsniai, kalbame su Farangiz Shah, afganų kilmės politikos analitike, dirbančia Kanados ministrų kabinete, ir Charlesu Kapčianu, Georgetown universiteto profesoriumi, anksčiau dirbusi prezidento Barako Obamos administracijoje. Praėjus metams po Kabulo griūties tarptautinės organizacijos įspėja, kad padėtis Afganistane yra katastrofiška, na, tuo metu Talibanas siekia
tarptautinio pripažinimo, kai kurios didžiosios valstybės, tai yra Kinija ir Rusija, net kviečiasi talibų delegacijas į savo sostinės. Pone Kapčianai, jūsų nuomonė, ar realu, kad Talibanas susilauks tarptautinio pripažinimo ir kokias pasekmes turėtų toks žingsnis? Well, I think your question points to what I see to be the most acute policy dilemma. Manau, kad jūsų klausimas atskleidžia mano manimu vieną svarbiausių Amerikos ir tarptautinės bendruomenės politinių dilemų. Kaip ir minėjau, palaikau Baideno sprendimą pasitraukti iš Afganistano, tačiau svarbu pabrėžti, kad atsitraukus bręsta milžiniško masto humanitarinė krizė. Jungtinių tautų duomenėmis didžioji dauguma afganistaniečių gyvena žemiau skurdo ribos, trūksta maisto, nėra prieigos prie sveikatos apsaugos, ta šalis yra ant žlugimo slenksčio. Jungtinės valstijos ir partneriai gan dosniai skiria humanitarinę pagalbą, bet tai visko neįspręs. Tai paprasčiausiai išleistas atvirai žaizdai, nes tam, kad pagalba veiktų, reikia veikiančios ekonomikos ir valstybės aparato. Tad vėl grįžtame prie esminės dilemos. Kaip galime teikti pagalbą šaliai, kurią valdo režimas, kuris nepaiso net paprasčiausio orumo ir visuotinių žmogaus teisių? Režimas, kuris neleidžia moterims šviestis ir savavališkai žudo žmonės. Talibano paprasčiausiai negalima pripažinti tol, kol režimas nesutiks su tam tikromis nustatytomis sąlygomis. Jeigu ir yra išeitis, reikia ieškoti alternatyvų. Šalyje rasti buvusius technokratus, civilius specialistus, švietėjus, valstybės tarnyboje dirbusius žmonės, tuos, kurie iki šiol prižiūri trapią infrastruktūrą, pavyzdžiui, elektros tinklus. Pinigai kažkokiu būdu turi pasiekti būtent juos, o ne talibus. Panašus principas jau buvo išbandytas kitur, pavyzdžiui, Jemene. Išaldytos buvusios Afganistano vyriausybės lėšos yra gyvybiškai svarbios atkuriant šalies ekonomiką. Manau, kad tarptautinė bendruomenė turi rasti būdą, kaip pervesti tas lėšas atgal į Afganistaną ir atgaivinti ekonomiką. Priešingu atveju kils humanitarinė katastrofa, kuri vis blogės. Esu nusivylęs Talibano laikyseną, jie nesielgia atsakingai. Ar jie patys tokie, kokie buvo pirmuoju valdymo laikotarpiu? Ne, jie nebežaidžia pagal tas pačias taisyklės. Jie paprasčiausiai nebegali to daryti. Šalis per daug pasikeitė, reikia turėti omenyje socialinius tinklus, švietimą, moterų dalyvavimą darbo rinkoje. Šalis kitokia ir tai verčia talibus būti irgi kitokius. Visgi šis virsmas yra lėtas, nepakankamas, vienalytis ir neįtraukiantis afganų iš etninių ar religinių mažumų, tam tikrų klanų ar genčių. Dėl šios priežasties manau, kad Baideno administracija ir sąjungininkai yra teisūs, nepripažindami Talibano kaip teisėtos Afganistano valdžios. Visgi esminė dilema išlieka, kaip gyvybiškai svarbios lėšos gali pasiekti Afganistaną ir užkirsti kelią ekonomikos griūčiai. Manau, kad pareigūnai dirba ties šiuo klausimu, bet kol kas nepanašu, kad pavyksta rasti sprendimą. Farangi Šo, Afganistane dirbote su moterų teisių klausimais ir po Kabulo griūties žmogaus teisių aktyvistai pabrėžia, kad Afganistanas šiuo klausimu sugrįžo į viduramžius. Šiame kontekste, kaip jūs vertinate svarstymus pripažinti Talibaną? Talibanas kariauja su dauguma afganų. Kalbame apie etninės, religinės mažumas. Jie taip pat kariauja su šalies moterimis ir mergaitėmis. Tad, kai vakarai siekė derėti su talibais ir kurti vadinamąjį dialogą tarp afganų, jaučiau nepaprastą susierzinimą. Dažnai buvo peršamas klaidingas naratyvas, kad Talibanas nuo ankstesnių valdymo laikų neva pasikeitė. Tai iki šiol daro vadinamieji tarptautiniai ekspertai, tyrimų centrų analitikai. Nežinau, apie kokį fantastinį pasaulį jie kalba, tačiau praėjus metams visuotinių kančių akivaizdu, kad tai netiesa. Pasaulis delsė metus, kad tuo įsitikintų. Talibai ne tik nepasikeitė, bet tapo dar labiau priešiški, karingi ir pasiruošę pavesti Afganistaną prieglobščių tarptautiniams teroristams. Talibai nori, kad moterys visuomenėje būtų nematomos. Jie nori iš moterų atimti visas galimybes dalyvauti socialinėme ir ekonominėme gyvenime. Negaliu patikėti, kad 2022-aisiais kalbame apie šalį, kurioje pusė iš 40 milijonų gyventojų nėra laikomi visaverčiai žmonėmis. Tai karas ne tik prieš Afganistano, bet viso pasaulio moteris. Šita rema teisė kontroliuoti moterų kūnus, apriboti jų erdvę ir diktuoti, kaip jos turi gyventi, turi poveikį ir už Afganistano sienų. Nedarydama nieko prasmingo dėl to, kaip Talibanas elgiasi su Afganistano moterimis, tarptautinė bendruomenė
bendruomenė visoms pasaulio moterims tarsi leidžia suprasti, kad lytinis apartheidas gali egzistuoti 21 amžiuje, o būtent tai ir vyksta Afganistane. Talibai nesidrovė pasauliui parodyti, kokie jie yra, bet mes, tarptautinė bendruomenė, taip pat parodėme, kokie esame, tai yra šio proceso bendrininkai. Niekur kitur pasaulyje mergaitėms po 6 klasės nėra draudžiama mokytis, dėl to jaučiu labai didelę kaltę, net negaliu to apibūdinti žodžiais. Mano pusėsirės pastaruosius metus praleido namuose, iš jų buvo atimta teisė eiti į mokyklą. Jaučiu kalties jausmą, kai aš esu čia, Kanadoje, ir galiu siekti aukštojo mokslo, o mano pusėsirės greičiausiai nemokės nei rašyti, nei skaityti. Tai labai karti realybė ir tam neturiu žodžių. Kiek dar kartų reikės paaukoti dėl kažkieno kito geopolitinių interesų? Visa šalis paprasčiausiai negali tapti idėjų ir sprendimų įkaite, sprendimų, kurie dažnai priimami už tūkstančių kilometrų tolimuose kraštuose. Buvau Kabule tuo metu, kai amerikiečiai pasiūlė talibams derėtis per vadinamą į Dohos taikos procesą. Jie pasiūlė dialogo tarp afganų idėją. Derybininkai vis kartojo aptakias idėjas, kad afganai neabejotinai turėtų būti šio dialogo centre ir taip toliau. Mane labai pykdė tai, kad moterų vaidmuo šiame procese buvo naudojamas kaip politinis įrankis. Derybose moterų praktiškai nebuvo, bet už jas ir jų vardu buvo kalbama daug. Apie moteris be jų dalyvavimo buvo priimta daug sprendimų, nustatyta daug kriterijų ir taip toliau. Tokią laikyseną pastebi ir tarptautinėme kontekste, kai kalbama apie Afganistaną. Štai pažiūrėkite, kokios vargšės afganų moterys. Jos jaučiasi štai taip ar galvoja tą ir aną, bet įprastai su pačiomis Afganistano moterimis niekas nekalba. Joms retai suteikiama galimybė pasakyti tai, ką jos pačios galvoja. Net nekalba apie galimybę formuoti ar keisti politikos kryptį tiek šalies, tiek tarptautiniu lygiu. Mūsų vaidmuo išlieka ganėtinai simboliškas, o Afganistane yra galybė nuostabių, talentingų ir išsilavinusių moterų, kurios ne tik gali pasakyti, kaip keisti politiką moterų atžvilgiu, bet ir bendrai spręsti šalyje aktualias problemas. Esu įsitikinusi, kad ilgalaikė ir tvari taika Afganistane bus įmanoma tik tuo met, kai procese prasmingai moterys galės ne tik dalyvauti, bet ir priimti sprendimus. Dažnai girdžiu orientalistiškus argumentus, kad esą demokratija Afganistanui netinka, nes politika neva diktuoja vadinamasis genčių mentalitetas, kad tai nėra afganams įprastas gyvenimo būdas. Tai paprasčiausiai netiesa. Mano nuomonė, veikėjai ir sprendimų priėmėjai užsienyje paprasčiausiai iki galo nesuprasdavo Afganistano istorinės raidos aspektų. Tai kolonializmo, imperializmo ir genocido istorija, kuri ir suformavo šalį ir daugumos Afganistanų nuoskaudas. Tikras neišgalvotas ir teisėtas nuoskaudas. Politiniuose procesuose šios nuoskaudos paprastai likdavo paraštėse. Užsienio valstybės Afganistanui primesdavo klaidingus sprendimus, nepagrįstus istoriniu ir socialiniu kontekstu. Kalbant apie tolesnę Afganistano kryptį ir galimas išeitis, manau, kad vėl pasitaikius galimybei atstatyti šalį, būtina užtikrinti teisingumą pereinamuoju laikotarpiu. Be šio teisingumo jausmo neįsivaizduoju Afganistano ateities. Viena esminių klaidų po 2001-ųjų – tai iš afganų atimta galimybė formaliai siekti šio teisingumo, tiesos ir susitaikymo. To labiausiai reikia žmonėms. Negalime leistis į dar vieną epochą, kuomet sunkiausius nusikaltimus padariusiems žmonėms suteikiama amnestija, kuomet jie išteisinami, ir tą daro ne Afganistano žmonės, o dažnu atveju užsienio šalys. Ir kalbu apie šalis, kurios turi akivaizdžių interesų, apie tai, kokią kryptimi turi judėti šalis ir kaip gerai ar blogai jai gali sektis. Tad nereikėtų kalbėti apie tai, kad Afganistano kaip žlugusios valstybės likimas yra užkoduotas jos kultūroje ir mentalitete. Vis girdžiu nepagrįstas ar klaidingas nuomonės apie tai, kas yra, buvo ar bus Afganistanas. Galų gale manau, kad vieninteliai žmonės, kurie turėtų priimti sprendimus dėl tolesnės šalies krypties, yra patys afganai, tie žmonės, kurie gyvens toje šalyje, nepriklausomai nuo to, kas ateis į valdžią. Afganus reikia įgalinti, juos reikia išgirsti ir suteikti jiems galimybę nuspręsti savo likimą. Nemanau, kad esu naivi idealistė tik dėl to, kad teigiu, jog Afganistanas turi tas pačias teisės kaip ir bet kuri kita pasaulio valstybė, ar kad afganų moterys nusipelno tų pačių teisių kaip ir čia, kur dabar esu, Kanadoje. Afganai ir afganės nusipelno elementaraus žmogiškumo, kaip ir bet kuris kitas pasaulio pilietis. As humans and as citizens inhabit the same world that we all share.
Pone Kapčianai, Jungtinės valstijos vos prieš kelias savaitės visgi pasiekė simbolinę pergalę Afganistane ir nukovė Al-Qaidos vadovą Aymaną Al-Zawahirį. Ką tai atskleidžia apie Amerikos kovos su terorizmu strategiją po pasitraukimo iš Afganistano? Tie, kurie ragino amerikiečius ir sąjungininkus pasilikti, pabrėždavo, kad tai yra būtina sąlyga tęsiant kovos su terorizmu misiją. Visgi žvelgiant į pastaruosius metus, nemanau, kad tai buvo teisingas vertinimas. Taip, Afganistane yra islamo valstybės kovotojų, tačiau pats Talibanas su jais ganėtinai gerai susitvarko ir prieš juos kovoja. Kalbant apie Al-Qaidą, viskas yra kitaip. Su šia grupuote Talibanas turi artimus santykius. Tai akivaizdu, nes Al-Zawahiris lyg niekur nieko gyveno būti Afganistano sostinėje. Tačiau smūgis, kuris nukovė Al-Qaidos vadovą, visų pirma parodo, kad Jungtinės valstijos vis dar turi žvalgybinių pajėgumų Afganistane, kad jų pakanka tam tikriems tikslams pasiekti. Taip pat reikėtų pastebėti, kad Amerika šią operaciją parodė, kad ir išvedusi karius iš Afganistano, ji gali sėkmingai organizuoti antiteroristinės operacijas ir tam pasitelkti platformas, esančias už šalies ribų. Viena vertus, ši operacija skleidžia, kad Al-Qaida sugrįžo į Afganistaną, bet kita vertus, tai labai aiškus ženklas, kad prireikus Amerika gali tęsti kovą su terorizmu. Taip pat reikėtų atkreipti dėmesį, kad islamo valstybė ir Al-Qaida per pastaruosius metus Afganistane reikšmingai nesustiprėjo. Manau, taip atsitiko, nes šios grupuotės turi geresnę terpę veikti kitur, pavyzdžiui, Sirijoje, kai kuriuose Afrikos regionuose ar kitose žlungančiose arba žlugusiose valstybėse. Tad nemanau, kad Afganistanas vėl taps prieglobsčio organizacijoms, kurios gali rengti išpuolius prieš vakarus. Afghanistan reemerge as a haven for groups that are capable of carrying out attacks against the West. Frankišo, jūsų nuomonė, kokias pamokas po Kabulo griūties išmoko tarptautinė bendruomenė ir kokias dar teks išmokti? The people of Afghanistan have been traumatized generationally. Afganistano žmonių traumos perduodamos iš kartos į kartą. Iš kartos į kartą paveldime skurdą, karą ir su tuo susijusius skausmingus išgyvenimus. Visgi manau, kad pasiekėme tašką, kuomet ši našta darosi nebepakeliama, ypač kalbant apie mano kartos žmonės. Mes nebenorime jos nešti, nes žinome, kad to nenusipelnome, ši našta mums neturėtų būti primesta. Deja, dėl akivaizdžių priežasčių Afganistano visuomenė nepasitiki tarptautinė bendruomenė ir institucijomis, nes visi sprendimai, kurie likšiol buvo priimti, nebuvo suderinti su dauguma afganų, su jų šalies vizija ir poreikiais. Praėjus metams po Kabulo griūties vis svarstau, kur žengsime toliau, kiek dar laiko dėl tarptautinė bendruomenė. Tai tarsi mirksėjimo konkursas. Visi vis laukia, kas žengs pirmą žingsnį. Bet kažkas turi jį žengti. Visgi ant korto stovi 40 milijonų žmonių gyvybės. Šiame kontekste dar norėčiau pridurti, kad vis dažniau girdžiu dar vieną pavojingą naratyvą. Neva valdant Talibanui, Afganistane saugiau. Neva jiems sutelkus valdžią bus lengviau valdyti procesus, sumažėjo išpuolių, sprogimų ir žudynių. Noriu atkreipti dėmesį, kad Afganistane tik nedidelė mažuma iš tiesų nori matyti Talibaną valdžioje. Anksčiau užsiminiau apie nuoskaudas. Turiu pripažinti, kad daug žmonių buvo itin nusivylę buvusios respublikos vyriausybę, ankstesniais vakarų remiamais lyderiais ir prezidentais, Ašrafu Haniu ir Hamidu Karzajumi. Tuomet irgi klestėjo korupcija visomis įmanomomis prasmėmis ir formomis. Daug žmonių galbūt ir tikėjosi, kad valdant Talibanui bus kitaip, kad neva griežtomis deobandžių islamo idėjomis grįsta sistema atkurs tvarką šalyje. Praėjus metams talibai parodė, kad yra tokie pat korumpuoti ir dar labiau brutalūs nei jų pirmtakai respublikos laikais. Reikėtų prisiminti, kad tuomet Afganistano demokratija buvo labai jauna ir trapi. Žinoma, kad buvo klaidų ir blogų lyderių. Visgi prireikia laiko, kol demokratija duoda savo vaisius, kol sistema pradeda veikti. Labai svarbus ir žmonių įsitraukimas, kad bręstanti sistema atspindėtų visuomenės poreikius ir interesus. Svarbios ir laisvės, kalbu apie žodžio laisvę. Laisvė nebijoti, laisvė nuo persekiojimų. Kai šios laisvės turi erdvės kleistis, tuomet stiprėja ir pati demokratinė sistema. Praėjus metams po Kabulo griūties lieka daug klausimų, bet galiu pasakyti tiek. Išeiti Afganistanui pasiūlys ne kažkas iš Vašingtono koridorių ar Londono tyrimų centro, ne analitikas iš Paryžiaus. Išeiti turi pasiūlyti Afganistano žmonės. Žmonės, kurie gyvens šioje šalyje čia ir dabar ir dar ilgus metus ir kartu kartas po
to. Sprendimą pavyks rasti tada, kai tarptautinė bendruomenė nustos trypčioti ir naudoti statytiniais tam, kad pasiektų savo tikslus. Ir kalbu ne tik apie vakarų šalis, bet ir apie kaimynus, kurie istoriškai kliudė Afganistanui sustiprėti ir užkirsti kelią šalies piliečiams galimybę mėgautis laisvę, nepriklausomybę ir apsisprendimo teisę. Tai Farangiz Shah, afganų kilmės politikos analitikė, kuri dirba Kanados ministrų kabinete. Laidoje taip pat dalyvavo Georgetowno universiteto profesorius Charles Kapčianas. Su jais kalbėjomės apie tai, kaip praėjus metams po Kabulo griūties pasikeitė Afganistanas ir tarptautinių santykių dėsniai. Čia buvo laida Pasaulio 5, ją vedžiau aš, Žygimantas Kapočius. Iki kitų susitikimų.